Sunki, sunki, nesakyčiau, kad graži pergalė, bet geriau negraži pergalė negu gražus pralaimėjimas. Ir kaip ir tikėjomės, labai nervingos rungtynės. Ir iki pat galo nebuvo aišku, kas laimės. Džiaugiuosi, kad išnaudojame namų aikštelės pranašumą ir sezoną užbaigiant trim pergalėm iš eilės. Treneriu, galim sakyti, kad tai buvo paskutinis jūsų rungtynės atstovaujant? Greičiausiai, kad taip. Kadangi turiu sutartį plus vienas, tai po šios sezono reikės, po paskutinių rungtynių reikės sumokėti formalumus. Klubas, kitas klubas turėtų sumokėti Neptūno išpirką ir aš turėčiau išvažiuoti. Gerom. Sezoną, turbūt klausėt irgi sezoną. Sezonas gavau, kad geras. Iki pilnos laimės pritruko Karaliaus Mindaugo taurė geriau pasirodyti. Turėjom ambicijų ir pusfinalį šio sezono, bet yra kaip yra. Manau, kad bronzos medaliai yra labai gerai. Ir džiaugiuosi, kad Neptūnui, klaipėdiečiams pavyko, kaip sakant, atsikovoti trečią vietą. Na, panašų scenarijai buvo visas rungtynės, mes susikraudom nedidelę persvarą, varžovai priartėdavo. Nepasakysiu, kad buvo užtikrintas šiandien kad užtikrintai laimėsim, bet gal patirtis padėjo, gal namų sienos ir sumetė mūsų lyderiai, veteranai metimus ir laimėjom. Be abejo, 24 taškai, tik po rungtynių pamačiau, kad jis toks karštas šiandien buvo. Man atrodė, kad įmetė tos kelis tritaškus, bet be abejo, jisai atidavė visą save ir yra profesionalas ir žino, kaip žaisti tokias rungtynės. Treneris Gytis Masiulis atkrintamosiose varžybose irgi parodė, kad užaugo Klaipėdoje. Kaip jūs vertinat jo galimybės kitą sezoną, galbūt jau kitą sezoną prisijungti prie Kauno Žalgirio? Kad jis gali žaisti krepšinį, gali žaisti aukštam lygį, aš tą tikiu. Žalgirį nuspręs Žalgirio trenerį ir jį pasilikti ar ne, bet kad jisai patobulėjo ir sustiprėjo kaip žaidėjas, tai tą galim tvirtinti. Ir dar kartą sakau, kad aš tikiu, kad jis bus labai aukšto lygio žaidėjas. Klausimas tik tai kada. Mums jūsų trūks čia Lietuvoje, o jums ko labiausiai trūks dirbant jau svečioje šalyje? Na, sunku pasakyti, kad daug ko trūks. Vieno nepasakysiu ko. Tikrai, po pusfinaliu ypatingai labai norėjusi užbaigti, atsidėkoti klaipėdiečiams medaliais. Tikrai nesinorėjo pabaigti sezoną blogom nuotaikom ir džiaugiuosi, kad tą padariau, o trūks daug ko. Ir manau, kad aš kažkada sakiau sudie, buvo interviu, dabar manau, kad sakau Klaipėdą iki. Labai gerai. Šie sezonai, tie paskutiniai keli metai buvo permainingi, bet kažkiek biškis susistabilizavo padėtis. Mums netrukdė dirbti, visai nesikišo į mūsų darbą. Mes nesikišom į kitus dalykus, į atlyginimus ar ten kažką. Ir tikrai sąlygos Neptūne buvo geros. Treneri, o ar su jumis į kitą komandą kelsis ir kažkurie dabartiniai Neptūno nariai? Gali būti, eina kalba apie trenerių štabo narius, dėl žaidėjų nieko neaišku. Galbūt Lorenzo Viljamsą irgi norėtumėt kartu vežtis? O gal Tomo Delininkaitį, 24 taškai. Ar žiūrėtelį užsisakėt jau? Šį vakarą buvo tokia akimirka, kada pagalvojo, kad jau viskas vaikdo, viskas vaikdo. Kažką tai jūsmingą akimirką? Buvo, kai skirtumas pasidarė 7 taškai, supratau, kad didelė tikimybė 99,9%, kad laimėsim ir tikrai yra jausminga atsisveikinam su fanais. 5 metai praleisti iš viso čia ir iš tų 5-3 tai puikų sezonai. Taip, kad ir susigyvenau ir be abejo čia mano ir gimtinė šalia, taip kad aš tik tai kažkokio jausmingų nebus ten labai tai rado, nes aš nemanau, kad aš visam atsisveikinu. Aš sakau iki, tai tas nėra taip tada skausminga. Kaučiu, aš tik jau
congratulations for Neptūnas team. They deserve third place. They play better than us in this series, and for sure I feel like we didn't reach our goals. Maybe we paid the price because we didn't practice 5-on-5 almost 2 months. But anyway, my team didn't play good in this series against Neptūnas, and of course I also feel responsibility for that, and I feel really sorry because we finished like this 0-3 after a very tough season, strange season. I expected we didn't deserve a loss by 3-0, but that's the fact.